Pamokos tema – literatūra ir dokumentai. Icchokas Meras – bene žymiausias lietuviškai rašantis autorius. Nuo ko prasidėjo Europos literatūros kelias ir kada tai įvyko? Ogi nuo senosios antikos laikų. Žymusis Homeras – pirmasis Europos poetas, gyvenęs apie 8 amžių prieš Kristų, sukūręs epus Iliadą ir Odisėją. Būtent jis padėjo pirmosius literatūros pagrindus, kuriais sekė daug